Nebuvo etatinis, dirbau reiškia klube. Dar klube dirbau instruktorium. Ir pagal susidarymą buvo reiškia, kada perėmėmės keturi vadas. Aleksandras Jonas ir pats reiškia viršininkas, tai Vytas Jumba, paties viršininkas, kaip ir jis reiškia, vykdėm gamyklinius ir valstybinis bandymas BK 7, reiškia. Čia kaip Vytas sakė, čia tie pavojingi buvo, tada buvo visiems nelengva, kadangi pats aparatas dar buvo, patys supratot, pirmas paskutinis toks nelabai prognozuojamas, sunkiai valdomas. Tai gali tik tai prisiminęs, gal tik žavėtis, kaip susitvarkydavo Vytas pas, daugiausiai jam teko iš kaip viršininkų stoties, didžiausias krūvis. Na ir dėkui Dievui, kad sakė, viskas gerai baigėsi, galbūt tik tai prisiminsiu tokį epizodą, kad kai baigėm programą visų, reiškia, kaip pasibris bandymus, dalyvavo žygos į bandytojį, inžinierius, reiškia, buvo. Sekė viską patys, skraidė kažkiek, tai dalyvavom. Kada viską baigėm, kažkaip tada bandėm, net nesiminsiu tos dienos, nei vakarą kažkaip, tai žinau, pasūnose garažiukė kalų savo fiatą, privažiuoja maskvyčius. Išauka du ambalai tokie, vienas, va, žinau, kad Stasys Naujalis, kitą neatsimenu. Ambalų niekada nebuvo. O, jie man čia nemaišo galvos, karankių, tai mašiną, jau kur dabar versus ten sėdėk ir Pakarskas liepė atvežt, pagaut, sakė, atvežt, gyva mirusi, kad būtum laiku, reiškia, birštami. Atėjo į viršūną, ten, reiškia, salė, bazė salė, nugrauti stalai. Buteliukai labai dažnai stovi, sėdi Pakarskas, vienoje pusėje bandytojai, reiškia, Dosly Šerbina, kitas Aleksėjus, kaip to nepamiršau, žiūrėjau, pats jį. Nesvarbu. Kita pusė inžinieriai visi sėdi, reiškia, ir kažkodėl nebuvo tų Vytas visiems tada jam apenisitą, ar kažką tai, kad nedalyvavo Šliungo. Policita, ką ten tau nupjovė, tas mums. Ne, ar ką? Man teko, reiškia, vienam atveju. Pasadieną mane prie pilotų, tas Šerbina, toks dvimetrinis svorio kategorijas netinka. Pabandžiau simuliuoti biskį jį pilną. Jis iškart ne papilotskį, pilną turi gerti, kaip įdūrų. Nu ir pradžioje viskas gerai buvo, jau, reiškia, paruošė. Paruošė dokumentai pasirašyti visus aktus, reiškia, bandymo, kad jau, reiškia, paleisti seriją. Ir kaip visada, taryba tie kariuomenė susipyksta lakūnas inžinieris. Reiškia, pradžiai ir tai juokais, paskui rimčiau, paskui jau iš trijų raidžių dar visai ten siuntinėtis, paskui vos ne nosis badyti. Pakarskas iš balos, sakė, algi, viskas jau tie išeina, sakė, žinom, kad bus pasirašymas, ką daryti. Vieniam kitam pažiūrėjom, vėl sutaikiau šios, reiškia, viskas tvarkoj, pasirašė, viskas greigavosi, tai po to Pakarskas mane sakė, tris kartus mane sakė, tu pasilyk dirbti pas mane, bandymų statyti. Ir dėl to, kad skraidys, sakė, suveitė, bet kas gali. Bet kur šiek tiek, kadangi su Moskvoli, sakė, tu gerai sudarį, tai bus reikalingas. Bet kadangi man jau buvo virš 30 metų tada, točiu senas, bet ir tos kredilišnių bandymų, kredilišnių jaunesnė, tada kad tik labai talentingi pilotai išaugo Rūkas, Vaidevičius Rimas, kiti tokie, nu tai reiškia jie pradėjo jaunimas. Ir kad tik noriu prie progos prisiminti amžinatilsį Bagdoną, kadangi kai jis žuvo per laidotuvės, man pasisimant, reiškia, kandelį Janiną buhalterį klubą, man tokį priekaštą padarė, sakė, išnešė ir padaršių bandytojų, sakė, Bagdonas tai žuvo, tai kažkokia, nu, jis ir tai mano tato atėjo, kažkas, tai, reiškia, tokių
Ne visai pelnyti, bet priekaišto tokie vis tiek nesmagu kažkaip. O pasakyti norėjau gerą žodį apie Bogdaną, kadangi jisai buvo mano instruktorius, mokė tada, vadinam pagal meistrų programą, pilotažą, reiškia su jakais, su zietais, jisai mane mokė skraidyti. Tai todėl galiu pasakyti, labai, labai pilotas buvo talentingas, labai reiklus savo ir reikalavo iš mokinių, reiškia. Antros mėsės mažos skraidimus ir taip kad labai iškai prisiminimai gerai. Dar prašė Juknis Jonas, Juknis turėjo važiuoti su manimi iš Vilniaus, reiškia, tarėmės, kad kartu važiuosim. Ir jisai kažkokį virusą pagavo, kaip jis sakė, itališką virusą, kas jis atvežė, temperatūra aukšta, negalėjo atvažiuoti. Prašė visiems padėkoti, perduoti linkėjimus, dėkui už dėmesį.